Žodžiu, mano pranešimas šį kartą apie problemas, kurias aš pati savo patirtimi identifikuoju, kurios man rūpi ir pasakysiu, iš kur daugiausiai jos atsiranda mano refleksijoje. Na, iš tikrųjų, tai kažkaip man turbūt pasisekė dėl to, kad aš pasakysiu vėl šiek tiek paradoksaliai. Ir pasisekė ir nepasisekė, nebedėstau vien tik tai humanitaram studentam, lituanistam, kuriems dėsčiau daugybę metų. Ir su kuriais dirbau ir kurie, na, turėjo ateidavo lituanistiką jau su labai tokiu, na, aiškiu nusiteikimu ir aiškiu santykiu į lietuvių kalbą. Dabar jau keletą metų aš dėstau Kazimiero Simonavičiaus universitete kitų specialybių studentams. Kūrybinių industrijų, vadybos specialybės, net teisininkam dėstau. Tokį įdomų dalyką, jis vadinasi ideologinis seminaras, tai yra metodas, kaip iš kalbos, naudojant kalbos technologijas, analizuojant semantiką, visaipninkant kalbą, galima sukurti pačias netikėčiausias, pačias naujausias idėjas. Ir man tai suteikia galimybę bendrauti su žmonėmis, su vaikais, kurie nėra nusiteikę būti kalbos specialistais. Todėl daugelį tų problemų, apie kurias aš dabar kalbu ir kalbėsiu, aš patyriau iš jų, iš jaunų žmonių, buvusių prieš keletą metų mokinių. Tai iš tikrųjų tai, ką aš matau, kurias problemas aš matau mūsų lituanistikoje, tas paprastas, tokias paprasto gyvenimo be abejo, mes visi žinom, tai yra raštingumas ir klaidos, ir kad žmonės nemoka rašyti. Bet kitas dalykas, kuris mane labai nustebino, tai iš tikrųjų ateina neturėdami savo galvose lituanistikos žinių. Jie painioja autorius, jie painioja laikotarpius, jie neprisimena, jie painioja Lietuvos istorijos laikotarpius, žodžiu, jie neturi tų žinių. Ir aš iš pradžių galvojau, kad mes tiesiog negavo studentai. Galvoju, kokie prasti, kokie silpni studentai. Bet įdomybė ta, kad kai pradedi kalbėti apie kitas rytis, jie tų žinių turi. Ir puikiausiai, pavyzdžiui, apie psichologiją. Jie autoriais operuoja, jie žino kryptis, jie žino sąsajas, jie moka, jie arba dar kažkokie sritį. Tai tada, žodžiu, mano galvoje užsidegė toks, na, raudonas klaustukas, kas čia yra. Kodėl tos žinios, ta informacija, kurią mes jiem teikiame per lietuvių kalbos, literatūros, kitų humanitarinių dalykų pamokas, pročiai įeina, pročiai išeina, galvoje nelieka, bet iš tikrųjų matau tą problemą. Dar viena problema, žinoma, kurią turbūt matome visi, tai teksto suvokimas, teksto supratimas, kitaip sakant, metaforų negebėjimas perskaityti ir panašiai, čia tokia bendresnė problema ir be abejo visą tai yra susiję su raiška ir su saviraiška. Ir su raiškos, na, irgi tokiu siaurumu ribotumu. Tarkime, visiškai nauja mano patirtis. Šią savaitę mes mokėmės ten, pagal mūsų metodą rašyti, reikėjo keletą komunikacinių žinučių sukurti informaciją ir reklaminę žinutę, reklaminę puikiai. Sukūrė jie savo tą projektą sukurtą reklamuoja, parašo gražiausiai informacijos niekai. Paprastos informacijos, kas ką daro, kodėl nesugeba. Tai va, tai visi tie dalykai iš tikrųjų yra. Ir dar mes turime kitą dalyką, vėlgi iš mano pozicijos studentais, žodžiu, santykį, vertybinį santykį. Aš čia pavadinau šitą skaidrę padalintą pasidalinusi Lietuva, iš tikrųjų yra dvi grupės jaunų žmonių. Vieni sako, taip, lietuvių kalbos reikia mokytis, reikia stengtis ją vartoti, nes tai yra maža, tai mūsų pareiga, mes tą turim daryti. Kiti sako, kam to reikia? Maža rinka, žodžiu, ta klišė, kuri vaikšto po mūsų žiniasklaidą, nereikia. Tiesiog buvo labai paprastas toks pavyzdys, reiškia, viena grupė per mano ideologinį seminarą sukūrė tokią, na, jie kūrė
projektus, tokią mobiliąją programėlę, ne va, tai bus, kurią pavadino beje Ipatos puolis, Ipata ir puolis, jie surado tos žodžius, o tokia reiškia ta programėlė turėtų būti toks, na, pusiau psichologinis kompiuterinis žaidimas, tu atlieki psichologinius testus, įsiaiškini, kokios buvo didžiausios tavo baimės, ir paskui virtualios realybės pagalba, pakartoji situaciją ir, na, žodžiu, į patos polis, tai, žodžiu, savo smegenys tokiu būdu trupučiuką pataisai ir jau įveiki tą baimę. Ir diskusija, vieni sako, sakau, tai kokiom kalbom bus ta jūsų programėlė. Na, sako, žinoma, lietuviškai ir angliškai. O kita pusė studentų, ką sako, kam lietuviškai? Taigi nereikia, taigi maža rinka. Taigi, na ir tada grupė susipriešina, visi sako, kaip nereikia, reikia, tai mūsų pareiga, mes lietuviai, mes turime. Ir, tai štai mes turime tokią situaciją, turime tą padalintą pasidalinusią jaunąją Lietuvą, man labai patinka tas terminas. Ir visą tai turime žinoti. Jeigu konstatuojame, turime analizuoti, galvoti, kas čia vyksta ir ką reikėtų padaryti. Tai va, o dabar aš, kaip gyva Kornelijaus, iš kur kas vyksta, už to klausimą, kas vyksta ir kaip gyvoji iliustracija atsakyti logikos ir paprastos kalbos pagalba negaliu ir tada tenka eiti į poeziją, kuri atsako iš tikrųjų ir giliau, ir plačiau, ir esminiu, tai iš tikrųjų kas vyksta. Atsako Marcelijus Martinaitis savo eilėraščių pasaulinis klausimas kukučio nutrauktoje kojoje. Kas vyksta ir žodžiai negirdi to, ką jie sako, net žodžiai atsiskiria nuo kalbos. Ir viskas taip pasikeičia pajuose, sumažėja galvojimas. Tai iš tikrųjų situacija, kurią aš konstatuoju dabar, jinai mano akimis tokia ir yra. Priežastis. Priežastis nežinome. Priežastis ne jūs, ne mes. Net negera arba bloga valdžia, ne politika, priežastis yra pasaulinės, iš tikrųjų labai sparčiai keičiasi pasaulio suvokimas ir nieko čia nepadarys. Jisai keičiasi dėl naujųjų medijų, dėl kompiuterinių technologijų, dėl... Mes vat, apie tiesą, man atrodo, Kornelijus irgi kalbėjo, iš tikrųjų kalbama jau net ne apie tiesą. Ir net ne apie postmoderninę epochą, o kalbama apie tą vadinamąją post-truth epochą, dar neturim išsiverti, po tiesos epochą, kuri taip viską pakeitė ir sumaišė, kad keičiasi na, kažkokie tam tikri pagrindiniai mūsų pasaulio parametrai, pasaulio suvokimas, keičiasi raiškos būdai ir priemonės, vėlgi tos pačios kompiuterinės technologijos. Aš sakau, nuobodžiai, bet taip yra, komunikuoti kalba nebėra vienintelė komunikacijos priemonė, galim komunikuoti paveiksliukais, galim komunikuoti kitais dalykais, kalbos ir tada iš tikrųjų labai keičiasi ir pačios kalbos vaidmuo. Be galo keičiasi kalbos vaidmuo ir jisai stiprėja, ir jisai stiprėja ir pas mus Lietuvoje tik su minuso ženklu. Kaip tai vyksta, aš paskui pasakysiu. Na ir ta priežastis, kad labai lietai keičiamės mes, tai irgi matyti yra viena iš tų priežasčių, iš tikrųjų taip. Na, o mūsų vaikai, mūsų mokiniai keičiasi kartu su pasauliu. Ta mūsų jaunoji Lietuva. Tai štai mes turime tokią, iš tikrųjų, tokį vaizdą ir dabar, na, keletas pasvarstymų, kas vyksta, ką daryti, kokiu keliu eiti. Ir kaip mums iš tos situacijos gelbėtis. Tai pirmiausia yra aštuningumas. Dabar, jeigu mes žiūrėtumėm apskritai, pačią plačiąją prasme į mokyklą, jūs dabar galite iš tikrųjų mesti akmenis į mane, bet aš sakyčiau, kad mokykloje kalbos mes nemokome. Mokom gramatikos ir aštuningumą. Ir į tą pernelyg sutelkėme savo dėmesį, turbūt ką. Vėlgi, kai kalbam apie raštingumą, apie jo prastėjimą, apie visas tas problemas, kurios yra Lietuvoje, bet ir ne tik visame pasaulyje, būtent dėl naujų medijų, dėl kompiuterinių dalykų raštingumas prastėja visur,
Mes kol kas bent jau aš nematau ir pataisykite mane, jeigu aš klystu priežasties pasiekmės santykį. Kol kas aš matau labiau emocinį santykį ir tokį vienkartinį vienos klaidos problemą. Nerašo nosinių, tragedija blogai, vartoja kažką blogai. Visumos, vėlgi atsiprašau kolegų, kas yra apie tai rimtai mąstęs, rašęs, analizavęs, bet aš tokių darbų nežinau ir nematau, visumos mes nematome. Mes nervinamės, vadinam vaikus beraščiais, manome, kad gražus kalba, išgyvename, o priežasties pasiekmės to santykio kol kas nenusistatome, nors jis yra ir ryškiai. Čia jau aš pasakyčiau apie tai, kaip dirba, tarkime, mūsų mokyklinės lituanistikos grupė, kuri iš tikrųjų tiria mokinių rašinių kalbą ir klaidų grupės, ir tos grupės aiškiai, kad atsiskleidžia. Labai matos, tarkime, ilgosios trumpos, ar ne? Aiški klaidų grupė. Tai mes ją turim vėlgi, mes vėl nervinamės, pykstam, prasivardžiuojam, mokinius pravardžiuojam, bet mes neieškom atsakymo, ką tada daryti, kad tų klaidų nebūtų. Ir čia jau atsiranda ir tikrosios kalbos politikos klausimai. Tikrieji tie klausimai, iš tikrųjų, kurie keistų mūsų kalbos raidą. Na, tarkim, mes apsisprendžiam ir sakom, kad kai kurios klaidos, kurios buvo klaidos, dėl to, kad kurios klaidos yra nebe klaidos. Jeigu mes to nenorim, tarkim, aš to nenoriu, man atrodo, kad reikėtų išsaugoti mūsų visą senąją struktūrą su dviem ilgumais, su netgi su mūsų dvarinė emocinė ir kitais dalykais, nes tai mūsų vertybė, mūsų savastis. Tada mokykim, tarkim, tos pačios terties dalykų, nuo pat mažens. Labai aiškiai, neprabėgom, reikalaukim žodžių jos ir kad ta žmonės girdėtų ir išgirstų, o nepykim ir nesakykim, kad vaikai neraštingi, nes kaltos kompiuterinės technologijos. Tai yra daug tokių dalykų. Dabar čia trupučiuką, kadangi tema yra, toks nukrypimas, tema yra kalba ir valstybė ir politika, tai iš tikrųjų mes tokias patirtis turim, tas išanalizuotas kai kurias kalbų klaidų grupės akivaizdžiai matom ir galbūt galime su mokytojais rasti kartu būdų, kaip padaryti taip, kad išmokyt, kad tų klaidų nebebūtų. Bet jau čia atsakau valstybė ir politika, bet tarkime mūsų mokyklinės lituanistikos grupės parengtai monografijai, knygai, kur visą tai suregistruota ir išanalizuota. Lietuvos mokslo taryba pinigų nedavė, nes mano, kad tai yra nei svarbu, nei reikalinga, nei reikšminga, nei gero lygio. Nu, ne va, tai čia žemas mokslo lygis, ne mokslo kokybės, tokioje temoje. Tai čia yra kliustelis, bet čia yra apie valstybę, šiuo atveju ir lituanistika, ir politika. Ne tiek apie valstybę, kiek pati akademinė elita, kuris vienas pereina į ekspertus ir mokslo tarybą, ir kaip jis pradeda valdyti kitus savo kolegas. Tai čia iš tikrųjų, jeigu kalbam apie raštingumą, dabar turime kitą dalyką, tas naujasias medijas, vėlgi. Ar mes gerai suvokiam, kad tai yra patys savo, esam atsakę į tą klausimą, tai veikia mūsų vaikus kiekvieną akimirką. Kas yra medija, tai yra tarpininkas tarp informacijos teikėjo ir gavėjo. Ir tie tarpininkai yra labai pasikeitę. Internetas kiekvieną dieną, mobiliosios programėlės, mobilieji telefonai ir vienu metu viskas. Kaip aš sakiau, kas yra daugia funkciškumas mūsų vaikų. 7 ekranai vienu metu, žinios iš 16 amžiaus į 21, vaizdai iš Surinamo į Eskimų, ten, kur gyvena Eskimai, Lietuvos yra. Kitaip sakant, viskas vienu metu. Ir viskas juda, gali būti perkuriama, kaip tu tik tai nori. Štie Bethovenas pavirsta šuo Bethovenu ir panašus dalykai. Mes galim sakyti blogai, galim sakyti gerai, bet taip yra. Ir tada mes vėlgi turime suvokti, kad visi šitie dalykai, šitie nauji procesai, jie iš tikrųjų keičia ne tik pasaulio suvokimą, bet ir
kaip aš sakau, ir vertybinių dalykų žinių žinojimo sandarą ir veikimo būdus, jokių būdų nevertybės. Vertybės jos turi, jos išlieka, bet kartais užsideda kaukės ir būna nesunkiai atpažįstamas. Jeigu neišliktų vertybių, pagrindinių pamatinių vertybių, tai turbūt nelabai išliktų ir mūsų. Bet patys procesai tampa visiškai kitokie. Kaip į tai reaguoja lituanistika, kaip į tai reaguoja lituanistinės žinios, kaip į tai reaguoja žinių pateikimas, kad žinios nelieka vaikų galvoje, čia yra klausimas. Ir iki galo aš to atsakymo nežinau. Bet tik tai kiek galiu pasakyti, kad mes darėm tokį Rėzos eksperimentą šią vasarą. Liudviko Rėzos kultūros centras pasikvietė Lietuvių kalbos institutą ir tą patį Kazimiero Simonavičiaus universitetą. Ir, na, buvo toks iššūkis, blogas žodis, atsiprašau, bet ant liežuvio, kuris turėjo, žodžiu, mes turėjom atsakyti klausimą, kaip aktualizuoti nuobodžią kabutėse Rėzos asmenybę, kaip paversti ją įdomią, ją sudominti ir kokius kontekstus Rėzai sukurti ir rasti. Ką mes darėme? Mes iš tikrųjų mėginome Rėzą, žodžiu, įdėti į pačius įvairiausius kontekstus. Nuo, tarkim, etnokultūrinis mums žinomas, nuo simbolinio iki, tarkim, daugio kultūrinio ir aplipdyti, aš vaizdžiai sakau, pačiom įvairiausiam aplinkom žiūrėti, kaip jisai veikia. Kaip veikia ta asmenybė, kurią, na, jeigu paklausi tokio eilinio žmogaus ar vaiko ar moksleivio, jisai atsakys, čia mūsų kultūros veikėja. O kas jis toks? Na, žymus kultūros veikėjas, paskui prisimins tą Donelaitį, tą frazę Rėzas aktualino, kuri visom žinoma, kad Donelaičio Rėzą išleido jo raštus ir panašiai, ir vis. Ir mes pamėginom tą daryti, man atrodo, kad eksperimentas buvo sėkmingas, bet jo tikslas buvo, kitaip sakant, mes kitaip pasižiūrėjome į pačią asmenybę, ne kaip ją paminėti, ne kaip ją parodyti, bet kaip iš tikrųjų ją suapalinti, paversti kokiu nors traukos centru. Ir buvo efektas. Tai prie ko aš vedu? Prie to, kad galbūt šitoje vietoje mes galim pagalvoti ir apie tą tokį trupučiuką kitokį mūsų kultūros veikėjų, mūsų asmenybių, mūsų svarbiųjų rašytojų ir poetų, va šitą tokį suaktualinimą per įvairiausius kontekstus, ne tik per tą tradicinį, įprastinį, na, žinojimo, žinių ir vertybinį kontekstą, kad liktų mūsų vaikų žiniuose. Na, ir čia atsiranda, kaip ir sakiau, ir vaizdai, ir va tos naujosios medijos, ir pačios įvairiausios priemonės, ir jos yra. Aš girdėjau dabar tokią vieną kažkokią, dabar žiniasklaidą įminti, kai vaikai ateis į mokyklą, atima mobiliuosius telefonus, paliekam seife, jie visą dieną paskui grįžta, pasiima, taip nebus. Tiesiog nebus, mes galime apie tai svajoti, bet įsikišė tos mobiliuosius kur nors kitur ir jie visais naudosis, tai tada. Pagalvokim, gal galima, kadangi iš tikrųjų vaizdo kultūra, vaizdo komunikacija plinta vis labiau, gal mes galim ją pasikinkyti savo karietai traukti, savo lituanistikos karietai. Čia mano pavyzdys, kaip, žodžiu, mes, aišku, su studentais, analizuojam kalbą, analizuojam semantiką, žiūrim, imam žodį ir sakom, ką kiekvienas žodis reiškia, analizuojam eilėraštį, visiems žinomas, Martinaičio eilėraštis ir dangų nuėjo žemę, studentai skaito, analizuoja, mes ten su matematikos požiūriu analizuojam, čia jau su lituanistais sakau, apie ką tas eilėraštis. Koks laikotarpis? Nežinom, sakau. Sakau, skaityti, raskite žodžius, kurie galėtų būti nuoroda į laikotarpį. Žodžius, viskas žodžiuose, viskas kalboje. Tik ieškokit ir raiskite tos dalykus kalboje. Nu, kas jums kandėtis? Ieško ir suranda, kad ta paskutinė eilutė nebegyva mūšė turbūt. Sakau, tai kada
nebegyva, muždavo, turbų. Koks laikotarpis? Nežinote, nesuvedate. Gerai, sakau, įveskit į Google šitą eilutę. Ir kai įvedi šitą eilutę, gauni štai šitą nuotrauką. Tiesiog. Ir jis sako, oi, taigi partizanai, taigi pokaris. Jie patys atranda. O kai jau pats atrandi, tai jau tada, nu, kitaip, jau yra atradimo džiaugsmas ir supratimas. Ir štai jums dar iš čia mūsų ta naujoji medija, kuri mums tai padeda. Bet, aišku, jinai gali ir nepadėti atvirkščiai. Taip va. Jeigu mes kasam semantiką, einam giliau, mes gaunam štai tokį rezultatą, jeigu mes viską plokštinam, tai tada mes turime jau kitus vaizdus. Čia yra mano pačios vieno ryto, iš tikrųjų, na, tokia sugestija, žodžiu. Buvo karšta vasara ir staiga, žodžiu, aš atsidaro, aišku, naujienų portalą, visi mes atsidarom ir atuvo tas tokias, nu, antraštės ir ta antraštė vežėjai su pilnais bakais raitosi traukiami iš šešėlių. O nu šalia, reiškia, kita antraštė Žilvinas Ratas nesiliauja demonstruoti nuogo kūno. Ir čia jau, žodžiu, atvirkščiai įvyksta man pačiai tokia vizualizacijos, tokia vizinė. Ir iš tikrųjų čia kaip aš ir čia, aš cikluoju pati save. Žodžiu, ir aš taip ir rašau, kad reikiu visų stabdomai, kalbinėjimai nedemonstruoti nuo galystę Žilviną Ratą, kuris na niekaip nesiliauja nors tu ką. O dar matau šio ryto karštyje besiraitančius vežėjus. Matau juos kaip sliekus. Aišku, bakai tai pilnos puslės turbūt. Kasgi kitas galėtų. Reikia turbūt kateterių, dėl to ir traukia juos iš šešėlio, kur slepiasi nuo karščio ir pasimetimo dėl tų pilnų bakų. Į saulę, į šviesą, kur nesiliauja Žilvinas Ratas. Traukia juos geriečiai, prieš tai įkalbinėja liauti Žilviną Ratą, bet nieko nepešėdėja. Pasaulis nėra mūsų yra tragizmo, bet ir vilties yra. Pasiduodu kalbos įtaikai, toliau jau regėjimas. Era ta rauda, tai jo apie gražą rankas. Ir girdžiu vidinį, bet pažįstamą balsą. Bet kokios nesąmonės, tai ne kalbos, nei kalbos vaizdingumas, nei kalbos įtaigumas. Tai mano lietuvių kalbos mokytoja iš praeities bylų. Iš tai kaip priešingą atvejį ir turime iš esmės net ir metodą. Kai žmogus parašo va tokį gražumą, leiskit jam tą vaizdą sukurti, vizualizuoti, tegu pats pamato absurdą. Beje, paskutinė, nežinau, ar atkreipė dėmesį, man jaunimas pasakė ir linksmiausia antraštė, tai yra, kad, nežinau, kuriam portale, kad Islamo valstybė pradėjo kryžiaus žygį. Čia jau yra kiti dalykai. Čia jau politinius. Čia atveju. Bet šitai vietai irgi, jeigu jie irgi autorius vizualizuotų, pats reiškia bus žmonės, tai turbūt jisai kaip pataisytų tą antraštę. Tai va, tai prie ko mes prieinam? Mes prieinam prie pagarbos kalbų. Sutapatinom pagarbą kalbai su taisyklingumu. Na, aš manau, kad yra tik viena, be jokios abejonės svarbi, bet tik viena mažytė dimensija, aš turbūt. Bet iš tikrųjų pagarba kalba yra gerokai daugiau. Pagarba kalba yra gerokai daugiau. Tai ir dėmesys sąvokoms, ir gebėjimas atsakyti už žodį jį išanalizuoti, ir istorinės kintančios kalbos samprata būtina, jeigu norime atgaivinti mąstymą apie kalbą, kalbos žaidybiškumas, vizualizavimas ir kiti dalykai, nes tai, ką mes turime dabar, aš tai vadinu lingvistinių plyšių. Lietuvoje išgyvenam situaciją, kai yra susiformavęs lingvistinis plyšys, kitaip sakant, viešas kalbėjimas yra na, toks ornamentuotas, stengiantis nuspėti lūkesčius arba užkalbėti tikrovę. Tikroji reiškia yra visai kita, labai įvairi ir ten jau yra daug dalykų, kur galbūt mes nenorėtumėm, kad jie būtų, nes jie, na, iš tikrųjų, paskui teršia sąmonį iš esmės.
Ir kadangi mes turime tą viešą kalbėjimą, tą lingvistinį plyšį, iš tikrųjų mes turime labiau tikrovės užkalbėjimą negu tikrovės konstravimą, tikrą paėmimą žodžio, sulipdymą su savo gyvenimu ir kūrimą to gyvenimo. Ir čia jau dar trupučiuką kitaip, tokia labai trumpas irgi dalykas, reiškia, mano refleksijas kliausteliuose apie valstybę ir politiką, kad tas lingvistinis plyšys mums leido suformuoti tokią ant valstybės žodžių kūno tokį labai įdomų sluoksnį žmonių, kurie gyvena būtent iš tikrųjų iš kalbos, bet blogąją prasme. Jie kalba konstruoja nesamą gyvenimą, kuria strategijas, priemonės, ant priemonių priemonės, tada vėl strategijas, tada teisės aktus, tada jaunumus. Jie gyvena iš kalbos. Bet šiuo atveju su minuso ženklu ir be to, kad mums rodo, kokia kalba yra iš tikrųjų svarbi tuo požiūriu, iš tikrųjų daro didžiulę žalą, nes nesulipdome žodžio ir savęs paliekame. Ir tai yra didelė problema ir tai yra mūsų uždavinys, mokyklos uždavinys išmokyti tuos dalykus padaryti. Vėl neturiu kaip pasakyti logikos kalbą, grįžtų prie poetų, šiuo atveju Šimborskos. Jinai sako, neįsitarė akmuo, neturi dalyvavimo pojūčio, joks pojūtis jo neatstos. Net svarbiausia akis, netgi visą raikystę nepadidės, jei nebus dalyvavimo pojūčio. Neįeisi, turi tik to pojūčio planą, tik užuomazgą, savo vaizduotę. Ir visiškai jau paskutinis dalykas, šviesioji patirtis, man leisti dar papasakoti. Mūsų institutas jau trečią kartą rengė konkursą Mano žodynas, kur žmonės, vaikai, moksleiviai, suaugę žmonės rašo žodynus. Čia yra praeitą savaitę vykęs apdovanojimų vakaras Žagarėje, čia yra nugalėtojai. Ir didelė dalis tų nugalėtojų labai sėkminga yra viena mokykla, ta mokykla yra Turmanto mokykla. Ten yra nei vieno vaiko vien tik tai su lietuviška pavarde. Bet jie visi rašo ne bet ką, ne apie šiek tiek žinią kalbą, ne rašinėlį, jie rašo žodynus. Ir va tuos vaikus tokius su treninkiukais matot prie manęs stovi tu. Jie abu šalia jų mokytoja Giedrė Mičiūnienė, fantastinė mokytoja, įsitokit Turmante. Vaikai rašo žodynus, renka žodžius. Vienas parašė va, su tuo treningeliu kačių kalbų aplinkinių kaimų žodyną, kitas šunų kalbų. Jie nelabai gerai kalba lietuviškai ir rašo žodyną. Tikras susilietimas, bet nuostabiausias dalykas, kuris tarkim man pačiai asmeniškai įprasmina tokie dalykai darbo, va šitas berniukėlis, va tas mažytis su mėlynu mėgstuku. Matot? Vitalijus Rolikas. Jis laimėjo trečią vietą, jis parašė išnykusių Turmanto apylinkės kaimų žodynų. Jis yra vaikutis iš socialinės rizikos šeimos. Jisai be galo domėjosi Žagarėj, to dvaru buvo ekskursija. Kai mes valgėme geriam arbatą su sausainius, reiškia vaikelis. Nu, mes turime, sakykim, iš pijokų šeimos, iš labai neturtingos šeimos, sausainį valgė su servetele. Ir pati pabaiga mes išeina, jau jie išeina, išvažiuoja, geltonas autobusiukas išveža į Zarasus ir jis eina prie mūsų toks mažytis. Ir su tokiu orumu jis mums sako, labai ačiū, kad pakvietėt. Labai ačiū, kad mus taip gražiai primet ir aš suvokiu, kad šitas žmogus pajuto savo savivertę. Per žodį, per kalbą. Ir pervatavo tokią tą viltį, kad tie dalykai mus, na, iš tikrųjų mums gali padėti ir mus gali susitelkusius visus kartu išgelbėti. Tai ačiū.